Tapti influencerė užduotis ne iš paprasčiausių. Nepalengvina situacijos ir buvimas višta. Turiu pripažinti, mano galvoje viskas atrodė daug paprasčiau. Bet palyginus su praeitų darbu, šitas yra tikra palaima. Praeitam darbe aš buvau dedeklė. Sąlygos buvo siaubingos. Dirbau nelegaliai, be darbo sutarties. Darbo valandos buvo neribotos, bet bosai reikalavo, kad spaustumėm iš savęs viską. Kartais išleisdavo pažaisti ant smėlio po saulę, bet apie atostogas nebuvo net kalbos. Čia gimiau, čia turėjau nugyventi ir visas likusias savo dienas. Vieną dieną įvyko nelaimingas atsitikimas darbe. Kritau nuo laktos, susilaužiau koją, buvau palikta likimo valiai, o likimas tokioms kaip aš, jei dar to nesupratote, yra negailestingas. Maža to, kad darbdavys mūsų neapdraudžia, bet ir vištų pasirodo ten nieks negydo. Neapsimoka. Taip turėjo baigtis ne tik mano karjera, bet ir gyvenimas. Bet atsirado jis. Turiu prisipažinti, kai jis pirmą kartą paėmė mane į rankas, galvojau, kad keliauju į sriubą. Bet keliavau pas gydytoją, kuris sutaisė mano koją ir sutvirtino metaliniu strypu. Atgal į darbą nebegrįžau. Po operacijos atkeliavau į jo namus. Kas galėtų pamanyti? Pasirodo, kad ne visų žmonių reikia bijoti. Gyvenimas prasidėjo iš naujo. Per kelis metus spėjau beveik pamiršti praeitį ir atradau naujų hobių. Bet štai į duris pasibeldė permainos. Mano kambariokas išvažiuoja mokytis į užsienį, o manęs pasiimti kartu negali. Kelionės į užsienį vištoms yra sunkiai pasiekiamas tikslas. Pažadėjo, kad kol jo nebus, kompaniją man palaikys naujos draugės. Taip mano gyvenime atsirado Nijolina. Kad ir kaip man patiko gyvenimas su butioku, vis dėlto buvau pasiilgusi bendravimo su kitomis vištomis. Tik Nijolina nebuvo labai sociali. Jaučiau joje tai, ko jau senokai nejaučiau pati – baimę, neviltį, skausmą. Žinojau iš patirties, kad draugystė gali išgydyti visas žaizdas. Pagaliau Nijolina atsivėrė. Ji taip pat praeitame gyvenime buvo dedeklė, bet jai ir mano vištidė atrodytų kaip Versalio rūmai, nes ji užaugo metalinėme narve. Naiviai galvojau, kad blogesnės praeities už mano ir būti negali, bet ji nežinojo, kas yra saulė, ji nežinojo, kas yra smėlis ir dangus. Tamsa, industrinių ventiliatorių ūžimas, nesibaigiančios eilės narvų prikimštų vištomis. Tai vienintelis pasaulis, kurį ji žinojo, ir jis buvo siaubingas. Tokiomis sąlygomis niekas negyvena ilgai. Kai Nijolina išseko ir jos kiaušinių dėjimo tempas sumažėjo, paukštynas turėjo ją atsikratyti. Ji turėjo atsidurti šiukšlių konteineryje. Bet atsidūrė jos rankose. Pradžioje man tai skambėjo kaip baisi pasaka, bet pasidomėjusi supratau, kad tai yra norma visame civilizuotame pasaulyje. Visi kiaušiniai pažymėti numeriu 3 atkeliauja iš tų siaubingų narvų. Nepaprasta suvokti, kad tu nieko nereiški ir žmonių pasaulyje gali būti tik dedeklė. Lengviausia tokioje situacijoje yra pulti į neviltį,
Nuleisti sparnus ir teisintis, kad viena višta nieko negali pakeisti. Tikriausiai taip elgčiausi ir aš, jei būčiau viena. Bet aš nesu viena. Aš žinau, kad pasaulis yra pilnas atjautos ir gerų žmonių. Kitaip, nei manęs, nei Nijolinos nebūtų čia. Aš rasiu būdą papasakoti Nijolinos istoriją. Ir jeigu tu girdi šiuos žodžius, man pavyko. Pažiūrėsime, ką galime pasiekti kartu.